Antrus metus Pasvalio pieno žvaigždžių komandoje rungtyniaujantis Justas Tamulis šį sezoną Lietuvos krepšinio lygoje žaidžia rekordiškai daug. Ramūnui Cvirkai perimus pieno žvaigždžių vairą iš Manto Šerniaus, 22 metų kėdainietis aikštėje praleidžia beveik dvigubai daugiau laiko. Jo žaidimo trukmė nuo 15 minučių išaugo iki 28. Tačiau žaidėjas pripažįsta, kad iki puikaus žaidimo jam dar daug trūksta. Visą laiką tu gali rasti prie ko prisikabinti, žinai, kad turi ant to tubulę, turi to, dar nesu ten kažkoks labai geras žaidėjas, kad visko visur gerai veikia. Nemanau, kad esu patenkintas, žinai, nes labai daug ko trūksta dar. Šiuo metu Lietuvos krepšinio lygoje 7 vietoje esanti pieno žvaigždžių komanda tik 2 pergalėmis atsilieka nuo 4 vietoje esančio Vytauto. Justas Tamulis teigia, kad jų komanda gali kauti su visomis ekipomis. Tai komanda, tai manau, galim kauti su visais, tai nežinau, šiaip toliau atmosfera yra gera, nes yra ir patyrusių, ir jaunų žaidėjų, tai manau, kad yra gerai ir svarbiausia, kad sutariam visi ir viskas tvarko. 22 metų Tamulis yra vienas jauniausių krepšininkų ekipoje, todėl jam dažniausiai tenka klausytis vyresnių komandos draugų. Su jaunas nelabai ką aš ten galiu, dar toj rubiniai kažką jau išsiskirti. Tai labiau klausau toks, kas sako, o labiau gal stepas. Yra kapitonas, jisai jo pareigos tokios, tai jisai ir užvedinėja, ir patarė, ir tai va tiek. Niekam nepaslaptis, mėgstamiausias Justo Tamulio krepšinio elementas – tritaškis. Pabandykime atspėti, kiek krepšininkas pataikys iš 5 bandymų. 3. 3. Iš 5 metimų, kiek Justas pataikys? 2. Ne, pataikys. 3 pataikys. O jūs kiek? 2. Tai va, 2. Kodėl? Pavargęs. Atšalė. Bet per rungtynės mes. Tai aš 5-5. O dabar keliaukime į kiemą ir išbandykime, kiek kitokį žaidėjo taiklumą. Turi 5 metimus. Aha. Pataikyti į vieną arba kitą baltą kraštą. Ir kokie tavo spėjimai? Kiek galima pataikyti? Vieną, maksimum. Vieną. Ne mano sritis čia. Nu, bandom. Pirmą. Opa, labai neblogai. Bet jeigu langą... Jeigu išmučiu savo langą... Opa, turim. 3-1. Ne. Nu, gerai. Gerai, kaip sakiau, spėjau. Kaip ir krepšinį, taip ir čia. Pasivaikščiokime po Pasvalį. 7000 gyventojų turintis miestas lankytojams turi ką pasiūlyti. Bent jau taip mano antrus metus Pasvalyje rungtyniaujantis Justas Tamulis. Trečia vieta. Tai turbūt galima būtų pasivaikščioti po miestą. Yra graži bažnyčia. Ir turbūt taip, pamatyti miestelį. Trečia vieta. Antra vieta, manau, kad būtų baseiną nueiti, palisėti, atsipūsti, o pirmoje vietoje tai turbūt ateiti pieno žvaigždžių varžybas. Kaip planas, geras? Jūs tai iš Kėdainės ir užsukį darbo partijos štabą. Retai. Laisvo metu krepšininkas mėgsta žiūrėti filmus. Justui patinka ir lietuviški serialai. Skaičiausias, nežinau, sunku pasakyti. Žiūrėjau daug, tai yra strigiai gal keli. Tai Breaking Bad vlogas. O iš lietuviško, tai moteris melo geriau visai mėgsta pažiūrėti. Tai, aš žinau, sunku kažką išskirti, bet Kostė visai neblogas šiaip. Neblogai vaidina šiaip. Nu, dar prieš visai išsiskiriant Justui, kiek žinau, šį bytą kišenį turi, gal gali parodyti? Va, Vikingų loto. Vieną turiu ir vieną biletėlį. 2 biletėlis. Gal loto. Gerai, tai koks laimėjimas didžiausias? Kampai. Kampai yra buvę? Yra buvo kampai, 60 centų. Su kuo dar komandoje žaidžiat?
Žaidžiame su ko? Su šita. Su Osvaldo Lisevičiumi. Kartu braukom. Kiekvieną sekmadienį.